Labą dieną. Sveiki. Tai visas pasaulis švenčia kalėdas, o mes visgi renkamės prie kūčių stalo. Tai kas yra tos kūčios ir kodėl čia mes jas švenčiam? O aš manau, kad kūčios kyla būtent iš kalėdų, nes tai yra vigilija, yra vakaras. Aš labai didžiuojuosi ir džiaugiuosi, kad turime išskirtinumą viso pasaulio arba net ir viso krikščioniško pasaulio akivaizdoj, kai galime susirinkti visą šeimą kartu ir iš tikrųjų tai yra bendrystės vakaras, yra šeimos vakaras, taip kaip amerikiečiai turi padėkos dieną, kitos kultūros turi savo padėkos dienas. Tai mūsų padėkos diena už metus, padėkos diena už derlių, padėkos diena už šeimos narių artumą ir kaip yra džiugu, kad tai yra taip pat atminties diena, nes kūčių vakarą mes atsimenam. Atsimenam švesdami kalėdų naktį ne tik tą istorinį įvykį, gimties įvykį, ne tik istorinės aplinkybės, ne tik geografinė vieta, dėl kurios ir kaip paties Kristaus asmenybės jau nebediskutuoja pasaulis ir nebekelia klausimo, bet kūčių vakaras dar kartą mums iškelia klausimą žmogų, kuris galbūt žino kur jisai gimė, iškelia klausimą, kam jis gimė, dėl ko jis gimė. Ir šeimos rate susėdus kartu prie kūčių vakaro, prie to mūsų iš tikrųjų net ir lietuviško kulinarinio paveldo vakaro, ką turim unikaliausią ir turbūt išskirtinį vienintelį pasaulyje, ką mes turim savo net ir kulinarinį paveldą tautą, mes galime prisiminti įvykį, mes švenčiam įvykį gimties, švenčiam įvykį savo tikėjimo, nes kalėdos kūčios yra tikėjimo šventė. Tai nėra vien tik tai kažkieno, kažkaip tai žiemos gražiausia šventė. Man asmeniškai visuomet kūčių vakaras, kalėdos yra dar viena išsipildžiusi pranašystė, kad jie švenčia visi, kartais tikintis ir net netikintis žmonės. Vieni jo žvelgia kaip į žiemos šventę, kiti šeimos šventė, kiti, ai, kažkas ten sakė, kad ten kažkas kažkur kažką gimė. Bet man asmeniškai tai visuomet yra išsipildanti pranašystė. Prieš mano vardą suklups kiekvienas kelias, danguje žemė ir po žemė ir visos lūpos šlovins Dievą. Tai man kaip kunigui kiekvienos kūčios, kiekvienos kalėdos yra būtent ta išsipildžiusi pranašystė, kad kiekvienas, net ir kartais nededamas turinio, išreiškia pagarbą gyvybei, išreiškia pagarbą atminčiai, išreiškia pagarbą bendrystėje ir išreiškia pagarbą savo pačiam vidiniam pasauliui, dar kartą primindamas, kad jis būdamas čia, bet truputuką yra ateinantis ne iš čia. Bet tai tarkim, bet vėlgi dabar, jeigu žiūrint apie tai, kad, na, ta prasme, ir išėjimo, ir, ta prasme, kūčių vakarą mes dedam lėkštą būtent išėjusiems. Yra tradicija, tai yra tradicija. Prisimenam juos, tarkim, paliekam vaišes ant stalo, kad naktį vėlės sueis ir vis tiek čia susirinks prie to stalo. Vėlgi ten daromi burtai, traukiami šiaudai, kiek čia yra to krikščioniškos šventės, o gal čia yra tos pagoniškos dar visgi šaknis, nes tie tokie dalykai matyt, kad kitur gal nelabai ir turi juos. Aš žinau, kad kiekviena kraštas, kiekviena tauta, kuri natūraliai perėjo visą net ir savo religinį išsivystymo kelią. Ir jeigu mes krikščionybę matome kaip apreikštą religiją, kaip judaizmą, taip pat, tai mes ir visuomet krikščionis inkultūrizuodavo tuos dalykus, kuriuose matė, kad pagonis, matydami ir suprasdami dar tarsi kažką tai neapčiopiama ir šešėlyje, bet būtent įsikūnijimo dėka, Dievo tapimo žmogumi dėka, tie ženklai, tie simboliai įgauna savo pilnatvę reikšmę ir savo pilnatvės į priminimą. Taip, pagoniška kultūra, kuri išvariusi buvo mirusius iš miestų, nes pagoniškoje kultūroje kapinių niekada mieste nebūdavo. Nekropoliai, už miesto, keltų kultūra, Helovynas išvarydavo visus mirusiuosius. Tai natūralu turbūt jiems pagonėms, kurie suvokdavo, kad vis tiek kažkas yra, ir kažkas, pirma užuomazga, kad kažkas galėtų būti po mirties. Galbūt buvo tradicija, kai tai būdavo derliaus šventė, padėka už derlių, to derlių dalindavosi, nes reikėdavo pamaloninti dievus, pamaloninti vėles, pamaloninti dvases, kad būtų kiti metai derlingi. Mes krikščionius, kurie kūčių vakarą padedam lėkštelę ant stalo, mes dar kartą išreiškiame ne paviliojimą vėlių, ne pamaitinimą vėlių, bet išreiškiame, kad mūsų per metus, apskritai mūsų šeimoje mirusi žmonės, jie toliau yra, jie toliau gyvena. Yra mūsų šeimos neatskiriamoji dalis, yra mūsų laimintojai, jie mūsų globėjai ir su savo žmogiškumu, mes prisimindami juos, kad popiežius Pranciškus visuomet prašo, prisimenam savo šaknis. Mums nereikia vėlių maitinti, mes tam turime Eucharistiją, kurią aukojame mišiose, priimdami komuniją už mirusius, už gyvuosius. Mes turime labai daug nuostabių galimybių išeiti į santykį su jais. Žiūrėkite ir šitą, kad net ir tai yra pagoniška tradicija, bet su krikščioniškų žvilgsniu jinai tampa mūsų atminties, pagarbos ir nemirtingumo išpažinimu, nes mes kūčių vakarą
išpažįstame savo nemirtingumą, nes Kalėdos įvyksta tam, kad įvyktų Velykų šventė. Ir Marija ir Juozapas, suprasdami, kokiame įvykėje dalyvauja, ką Marija turėjo jaustis Kalėdų naktį, laikydama kūdikį ant rankų, žinodama, kad po 33 metų užaugusio sūnaus sumaitotas kūnas, nuimtas nuo kryžiaus, bus vėl numestas į jos glėbį. Tai Kalėdos įvyksta tam, kad įvykstų Velykos. Velykos veda į prisikėlimą, nemirtingumą ir dėl to kūčių vakaras, Kalėdų naktis, Kalėdų šventė yra mums užuomazga brandinančio ir mūsų asmeninio nemirtingumo paslaptį. Tai dėkui už pokalbį ir gražių švenčių. Ačiū Jums.